Komentaras trumpas. Pradėjome rungtynės be energijos gynybai. 50 taškų per pirmą rungtynių pusę. Nematau, kur čia šito vietoje yra gynyba. Palme galbūt taip, norėjom pelnyti taškų kiekvienas. Palme kažkiek energijos buvo, kažkaip kažką, ką buvom susitarę, bandėm išpildyti, kažkas gavos, kažkas ne. Su polimu dar, bet gynyboje, sakau, gynyboje buvom, atrodėm labai prastai, labai prastai. Antroji pusė galbūt šiek tiek suaktyvinom gynybą, rankas, savo taisyklės, labiau laikėme savo taisyklių, bet vėlgi, kiek čia 40, turbūt 4 taškai antroji pusėj, prasleidus 94 taškus, galvot apie pergalę sudėtinga. Kiek pačiam buvo jaudulio prieš šį debiutą? Kažkiek buvo, normalu turbūt visiems treneriam prieš rungtynės jauduliukas, ypač kai yra debiutas, bet prasidėjus rungtynėmis kažkaip nukrito ta įtampėlė. Žaidėjai taip pat suteikė pasitikėjimo, paragino vietomis, kažkaip vienas kitam pagelbėjom ir viskas neblogai, nebuvo kažko tais labai jau. Marius Kultinavičius detaliai buvo sudėliojęs rungtynių planą ar vis dėlto paliko vietos improvizacijai? Ir taip. Paliko vietos improvizacijai, bet buvo ir patarimo. Tai per pusę. Kaip komanda apskritai reagavo į tą visą situaciją, į tą Marius Kultinavičiaus diskvalifikaciją ir apskritai po rungtynių Panevėžyje kokios nuotaikos buvo? Po rungtynių Panevėžyje iš tikrųjų nuotaikos, nepasakyčiau, kad buvo blogos, nors ir pralaimėjom, bet turėjom geras rungtynės prieš tikrai stiprią komandą. Tai tos nuotaikos nebuvo kažkokios blogos ar panašiai. Galbūt, aišku, ten padarėm žioplų klaidų gale, tas švilpukas teisėjo, galbūt kažkaip sureagavom per smarkiai tenai. O į diskvalifikaciją, na nežinau, priimėm kaip priimėm. Dabar kelias rungtynės neturėsim vyriausiojo trenerio, svarbu, kad komanda išliktų komanda ir kabintis kiekvienas rungtynės eiti toliau. Pirmiausia, aišku, smagu, kad laimėjom. Vėl norėčiau padėkoti tikrai tai nedėlį grupelį fanų, kurie mūsų lydi dabar pastoviai ir tikrai jos girdim ir smagu. Dar toks momentas, vis tiek gal norėčiau savo kolegą Andrių priešinimų komandos pasveikinti su debiutu. Vis dėlto vis tiek jaunam treneriui, tai tokia, sakyčiau, vis tiek savotiškas krikštas ir gavo šansas. Tikrai nebuvo lengva žaist, buvo pasiruošę, matėm, kad kažkur atakuoja sistemas tikrai ir matėsi, kad tas šoks vis tiek įdirbis yra bendras, galbūt su Kultinavičiumi bendras įdirbis yra, bet tikrai neblogai kontroliavo rungtynės ir smagu, kad tikrai yra Lietuva krepšinio kraštas ir auga jauni perspektyvus treneriai. O kas liečia mūsų žaidimą, tai kaip visą laiką turbūt nekeilintos rungtynės trūksta solidumo, bet iš kitos pusės, kai žaidė aštuniese, irgi tas kažkiek tais bandai prisisaugoti nuo pražangų, kažkiek tais galbūt žaidėjai patys galvoja apie tos dalykus ir vietomis, kur galėjom truputėlį ypač gynybai būti agresyvesni, tai to nedarėm, ypač pirmoji pusėje. Tik ir vyrus pagyriau ir manau, kad labai gal nesolidžiai sužaistas, gal skaičiau, penkios keturios minutės tiek iš gynybos, tiek iš puolimo pusės, tai kažkokį vis tiek parodo, kad jau kažkokį esam pasiekę kažkokią brandą kaip komanda ir tais galais kažkaip vis tiek tas gal patyrę žaidėjai vis tiek solidžiau sužaidė negu Prienai. Janavičiaus 10 rezultatyvių perdavimų visiškai nestebino, bet matyt Roko Guščio 7 šiek tiek neįprastas. Tobulėjo šio žaidėjo, nežinau, žaidimo skaitimas, situacijų vertinimas, tie perdavimai iš viršaus į apačią. Taip pat jau, ta prasme, tas visas jo šitas tobulėjimas jau eina iš rungtynių į rungtynės, tai yra ne pirmos rungtynės, kurisai ir ta, matomai, gal iš tikrųjų su ta giminė, su kuria jisai dabar daugiau bendrauja, gal iš ten kažkokios atėjo ir jisai truputėlį pakeitė savo stilių, yra žaidimo ir man visai iš tikrųjų irgi yra visai patogu, kai jisai viršui su kamuoliu, nes jisai gana neblogai skaito tas situacijas. Gal kartais truputėlį per daug rizikuoja vietomis, kur gal reiktų biškį atsirinkti tas situacijas, kur gali duoti, kur ne, bet šitą komponentą jisai tikrai pasitobulinęs yra, tai aš nematau tikslo jį stabdyti nuo šito 7, tai tikrai centrui tai yra super. A kokia Austino Vailiai situacija, kada galima tikėti sugrįžimą? Jeigu žinočiau, aš pasakyčiau, mes gyvenam nuo dienos iki dienos, kelias, skausmai, kažkiek skyšiai kaupėsi, bandom atstatyti kuo greičiau. Trūksta, nu, 8 žmonės nėra gerai, ypač dabar šitą maratonę, jaučiasi ir nuovargis, tikrai treniruotės nėra labai produktyvios, nes neturim 10 žmonių normaliai sportuojančių, nes ir jauni pakrytę dar yra. Tai kažkaip miniojamės iš situacijos, daug rungtynių, daugiau atsistatinėjam, bet norėsiu truputėlį kitokį procesą turėti treniruočių, tai
laukiam, negaliu daugiau tikrai, turėčiau informacijos pasakyčiau. A kiek šiuo metu žvalgotės į turnyrinę lentelę ir galbūt esate išsikėlę tikslą, kad va šita vieta po reguliaraus sezono mus tenkina? Kaip ir klubas iškėlė tikslą šešta vieta, mes taip daugiau vis tiek, aš kaip treneris, aš orientuoju daugiau vis tiek į žaidimą patį, bet kažkur dėl motivacijos, tai biškai pasižvalgom, biškai kažką parodau, papaišau, biškai tokių, nu, gali atsitikti, kad gali būti labai įdomu, gal būna įdomu, žiūrėsim. Negaliu nepaklausti šiandien Eurolygos atkrintamosios startuoja. Kiek įdėmiai stebėsit jas, kiek galbūt analizuosit, tarkim, elitinių komandų žaidimą? Tikrai tokios analizės, kurią darydavau, kai neturėjau darbo ir būdavau tose studijose, podcastuose, tai tikrai nedarysiu. Tikrai kažką pažiūrėsiu, bet taip daugiau to tokio mėgėjiško žiūrovo akim. Faktas, kad žiūrėsiu Žalgirį ir sirgsiu stipriai už savo miesto komandą, tai čia 100%. Tai turbūt daugiau pirmo visas dėmesys ir bus Žalgirio Barcelonos, tai porai, visas kitas. Tai sudėtinga, iš tikrųjų, noris labai pasižiūrėti, bet realiai tai tau pačiam reikia persižiūrėti dar kokias 3 LKL kaip minimum rungtynės, norint pasiruošti sekančiom rungtynėm. Tai toj galvojo dar kažkaip reikia ir šeima, ir pasilsėti, tai aš kažkaip vis laikiau, kai jau dirbu savo darbą, tai aš koncentruojuosi būtent į savo grinai tas čempionatą, o ten jau kas lieka.